Pradedam.
vakar, tėvi? Dukrelė, dukrelė, ar žinojai, kad atvyko pasiuntiniai nuo princo Augustino? Susitvarkyk plaukus. Kaip aš atrodau? Puikiai, o kaip aš atrodau? Gražiai, o kaip aš? Nusivalyk nosį. Įeikite. Dovanos nuo princo Augustino. Kas tai galėtų būti? Kad čia būtų maža katytė. Kaip dailiai padaryta. Aršus pardašas. Dailiai. Jukš, sakiau. Na ir gerai. Tu. Svarbi šarman. Jos visas kalbėjo prancūziškai, tačiau viena prašiau už kitą. Ji tikra, o ne dirbtinė. Fu. Nagi nesijaudinkim, pažiūrėsim, kas kitoje dėžutėje. Tikiuosi, tas paukštis nėra gyvas. Gyvų gyviausias. Šlikštu, įsakau princo Augustino neleisti pro duris. Jeigu princesė nenori, princo Augustino neleisti rūmus. Žaidžia per naujo. Keliaukite pas princą ir praneškite, kad jo dovanų nepriėmė. Dešinėm, kairėm. Žengtė marš. Bet princas neprarado vilties. Jis užsivilko prastą apsiaustą ir nuvyko į karaliaus rūmus. Princas nuliagintis laiko negaišo
akmenis padirba puodą. Aš noriu šitą puodą. Matilda, eik ir paklausk, kiek nori jis už tą puodą. Ir vėl manai per tešlinę. Fu, kaip smirda tie parašai. Žiūrėk, įsitepi suknelės kamputį. Kiek nori už tą puodą? 10 princesės pavdžemų. 10, vis tiek suknelė išsitepi. Tai pakuždėk man jausi. Kaip brangu. Reikia remti meną. Reikia. Tik apstokit, kad nieks nematytų. Vienas, du, trys, keturi, penki, šeši, septyni, aštuoni, devyni, dešimt. Kvip. Puodas mano. Visą dieną ir visą vakarą puodas kunkuliavo. Žinom, kas valgys kotletus, o kas sklindžius. Žinom, kas virs saldžią sriubą, o kas košę. Na gerai, einam, jau atsibodo. Žaisim vėl su lepiniu. Paim puodą. Ir vėl man puodą stambyt. O vieną vakarą keliagamis ėmė ir pagamino tokią tarškalį. Do, kvi. Do, mi, fa, la, sol. Tai princesiai tikrai reikės iš šitos tarškalinės. Mes jau ją pažįstam. Reikės. Kokia nuostabi melodija. Žozefina, eik ir paklaus, kiek nori jūs už tą instrumentą. Kodėl tą princesę negaliu nuėti pati? Kiek norit už šitą puodą? 100. 100 princesės pavdžemų. Kiek daug vargšė princesė. Pigiau nebus? Ne! Na, vargšelė princesė, kaip aš jai pasakysiu? Gausi 10 mano pabučiavimų, o likusis iš rūmų damų. Ne, nesutinku. 100 princesės pabučiavimų arba puodoje nebus. Na gerai, paduokit skėti. 1, 10, 15, 20, 25, 30. Kas čia vyksta? Princesė bučiuojasi su kiauliaganiu. Oi. Kaip tu taip galėjai? Tu mano duktė ir dar karaliaus. Kokia gėda. Gėda. O jūs laukiškiai, jis mane bereikalingos. Aš nenorėjau. Pašeliai, jie dabar bus mano vaikai. Jie vienintiniai manęs neišduoda. Vyti, norim valgyt. Eime, gausit kiek norės. A tu lauk iš mano karalystės. Lauk. Kodėl aš bučiavausi su kiauliaganiu? Kodėl? Kodėl tu netikėjai dėl princo? Kiauliaganis nusirišo savo seną apsiaustą ir tapo gražiu princu. Tai tu princas, o ne kiauliaganis? Taip, tu nemokėjai suprasti rožės ir lakštingalas svarbus. Bučiavai kiauliaganį dėl menkiausių žaisliukų. Už tai aš tave niekinu ir palieku tave amžiai. Ar jums patinka tokios pasakos su liūdnomis pabaigomis? Ne. Man tai tikrai nepatinka. Pradedam viską iš naujo. Kiauliaganį. Bet princas Augustinas laiko negaišo. Užsirišo seną apsiaustą ir išėjo į karaliaus rūmus. Thank you.
geriausių žaisliukų. Bet aš tave vis tiek myliu. Ar tekėsi už mane? Tekėk, tekėk! Kaip gerai, tekėsiu. Kviečiu visus į karališką puotą. Puotą! Kvietė personažus, o išėjo artistai. Artistai! Princesė! Justė! Karalius! Gintarė! Dama! Skais! Paršiukas! Silvija! Dama! Emilija! Paršiukas! Princesė! Dominikas! Ir vietas paršiukas, paršiukas. Ir pasiuntinė.